Santo Padre, che gusto, encantada. Penktadienio rytą popiežius Pranciškus priėmė Kostarikos prezidentę Laurą Činčilią Mirandą. Nuoširdžių pokalbių metu buvo apžvelgtas bažnyčios ir valstybės bendradarbiavimas, sprendžiant kai kurias šalies socialinės problemas, buvo paliestos taip pat gyvybės ir gamtos apsaugos temos. Buvo kalbama ir apie galimą Šventojo Sosto ir Kostarikos sutartį, kuris sustiprintų dvišalius santykius šalies gyventojų labui. Galiausiai buvo paliestos kai kurios regioninio bendradarbiavimo ir tarptautinio gyvenimo temos, iškeltas didesnio bendradarbiavimo būtinumas siekiant taikos.